Prodiuseris bei dainininkas Stanislavas Stavickis Stano susirgus vėžiu pasipiktino esama tvarka sveikatos sistemoje, kadangi po chemoterapijos gavęs tik popieriaus lapą, kuriame buvo parašyta, jog reikia būtinai keisti mitybą ir didinti fizinį aktyvumą, bet būtent kaip tai daryti niekas nepaaiškina. Ką primiktinai būtina keisti vėžiu sergančių žmonių gydyme, išvysti ir sužinoti galėsite jau greitai. Žiūrėkite televizijos laidą Sveikatos kodas šeštadieniais per BTV bei sekmadieniais per InfoTV kanalus.